vakaras ir sveiki sugrįžę į Panevėžio areną. Kauno grūdai pristato... Nėra Eigirdo Žukausko ir Murauskas toliau. Tokių skausmų riešus rytyje ir Mirnidzė. Keiveris, trys taškai. Morisas, Beno. Ketvirtas atkovotas kamuolys puolime iš Alytaus Vulfs pusės. Veručka drąsiai. Aldūnas, geras darbas gynyboje. Ir trys taškai. Ir po minutės per traukėlės. Klauzauto situacija, Eigirdas Žukauskas galėjo puolime pralikti metimą. Kamuolys krepšį nekrenta. O, kaip pabėga Maldūnas. Ir kaip dėlėje ir taip primityviai žaidė Griciūnas. Rupšdavičius. Kamuolys krepšyje. Keiveris. Baudos aikštelėje. Du taškai. Kokia koordinacija. Rodo lietas. Mernizė. O, iškevičiaus. Koks saldainiukas. Paslėptas per. Gersas geras, perdavimas Rupštavičiui ir komando... Sėdėjas Kaukas, Iškevičius, pašokintas varžovas, metimas iš kampo ir čia trys taškai. Aldūnas pakilo aukštai gynyboje, Iškevičius dar kartą iš toli ir vėl pataiko. Invernidzį reikia... laukia kamuolio aikštės krašte. Oi, kaip viską išdarinė, kaip prastu. Lukauskį, pilame vėl iš toli. Ir šį kartą pataiko Estas. Kaip dėlį. Navičiaus. Galo taškai. Wow, man prieš. Nuostabiai Rupštavičius šiandien rungtynės puolimas. Beručka neforsavo įvykių. Juškevičius. Atvangos Adas. Vienetui. Tik antroji, Vulfsų klaida per trečią į ketvirtą į kėlinį. Jau Miniotas, jau lygų. Pulame Keiveris. Taip gerai nusimeta kamuolį iš Kevičio ir paskutinę. Jau gali įsiveržti į priekį, panevežėčiai. Pulame įsibėgėjai iki galo, du taškai. Šelta, areno jau susirinkė žiūrovai. Kaukas. Arčiau krepčio, du taškai. Lengvas metimas ir iš Kevičio šovė po ilgosios pertraukos. Kągi, pelnyta Vulfs pergalė varžovo arenoje 96-92.